Apsaugokite mažylio odą su švelniomis Veleda priemonėmis kūdikiams. Labas, aš esu tėtis Simonas Urbonas ir kviečiu tave kiekvieną antradienį 19 val. Žiūrėti tinklalaidę Tėvai paprastai. Tinklalaidę rasite tėvų darželio portale www.tevudarželis.lt, TV3 Play ir TV3.lt. O ketvirtadienio vakarą tuo pačiu metu ir tėvų darželio YouTube kanale. Sveiki, aš tėtis Simonas, čia tėvai paprastai ir šalia manęs du mano studijos svečiai. Tai plaukų sveikatinimo meistrė, renginių ir vaikų stovyklų organizatorė Živilė Barzdaitytė. Sveiki. Labas, labas ir šokėjas, jau kaip pase parašyta, treneris, vaikų stovyklų organizatorius Saulius Skambinas. Tai, sveiki. Ačiū, kad atvykot iš pačio Kauno. Kaip kelias? Neblogas. Neblogas tikrai. Gerai, tai viskas. Tai jau mūsų keliai geri. Bet ir mūsų šitie remėjai yra labai geri, todėl prieš norint pradėti viską, aš noriu jums įteikti mūsų mylimiausio remėjo Blue Iron dovanėlės. Nežinau, gali pažiūrėti, žinai, kas yra čia? Žinai, kas čia yra? Ne, nežinau. Aš pasakysiu, kad žinotų ir jūs, ir mano, mūsų žiūrovai, tai aukšto biologinio įsisavinimo geležies maisto papildas Blue Iron. Švelnus skrandžiui ir lengvai toleruojamas, malonaus skonio, tinka ir nėščiosioms. Ačiū, bet šiandien suvartosiu. Taip, suvartot labai gerai. Galim, aišku, padėti, kaip tau patogiau. Gal padėsim, gerai. Taip, tai ačiū mūsų Blue Iron, kad jūs su mumis esat. Su jumis daug smagiau ir tie podcastai taip labiau kažkaip taip labiau motyvuotai vedasi. Tai pradėkim. Šiaip man labai įdomu visalai paklausti, jūs čia tokia pora šeima. Kaip iš vis prasidėjo jūsų santykis, kaip jūs vienas kitą pamatėt ir kas patraukė akį ir kas patraukė pirmas už kažkur, kad žinai, viskas vyktų toliau. Ilga istorija čia pas mus, iš tikrųjų. Labai įdomu, patinka istorijas. Kaip sakoma, draugai draugais, kompanijos kompanijom, kartu bendrauja ir panašiai ir gavosi taip, kad bendrų draugų rate pamatėm vienas kitą. Ir vat kažkaip tai susimečinom netyčia. Pažinom per laiką, nes mes bendravom, draugai buvom jau tikrai daug metų, daug projektų siejomus, bet visą laiką buvom tik draugai. Tas, vat kaip ir Saulius minėjo, draugų kompanijose. Tačiau kažkokia žiežirba. Gal vat tas ir buvo, kad vienas kitą pažinom, pamatėm, kokie esam įvairiose situacijose. Ir, nu, man patiko tos savybės. Taip nebuvo taip, kad pirmą kartą pamačiau žaibą, to tokio buvo žaibas, ne. Buvo kitaip trupučiuką. Išgyventa buvo tas visas ir sakau kažkaip. Mūsų gyvenimas kažkaip iš pradžių patikrino mus, kaip mes kartu, kaip draugų sferoje būnam. Žodžiu, supažindino iš pradžių, o tik tada suvedė. Taip netgi labiau patikimą atrodo, ne? Ko gero, taip. O tau, Živilė, nu, vat, nebuvo kažkokia baimė pradėti kurti santykius su žinomu labai populiariu vyru? Buvo. Buvo? Rimtai? Buvo. Taip, faktas buvo. Ir aš visą laiką jam ir sakau, geriau būtum koks paprastas ant technikos, būtų daug paprasčiau gyventi. Bet, nu, pasirinkau savo ant pečių. Ir žodžiu, va taip ir yra. Nu, dabar džiaugiuosi, iš tikrųjų, tas gyvenimas įvairesnis, negu galbūt su santechniku gyvenčiau. Čia, irgi iš kitos pusės. Kažkoks santechnikas, kaip čia greš pradėjo viršai. Ženklas. Bet iš pradžių tikrai gazdino. O kas gazdino? Tas, kad to pačiu tapau matoma ir aš. Labiau galbūt... Visuomenės žvilgsnis. Taip, šitas. Nes, kaip žinom, pas mus visuomenė linkusi teisti, nežinodama nieko, jie pirma nuteisė, po to jau teisina. Bet tie žvilgsniai dabar jau kažkaip jau pradėjau irgi taip nebepastebėti. Bet iš pradžių būdavo vien parduotuviai stovi myliai, visi net apeina pasižiūri. Man tai nebuvo malonu, bet...
dabar jau yra kaip yra. Mes štad va tokia stipri komanda dabar esam. Su tuo, kad jisai žinomas, mes tikrai galim padaryti daug daugiau dalykų, negu jis nebūtų. Tai šitai, nei su santechniku, nežinomu. Tikrai taip, tikrai taip. Tai turi ir savo minusų, ir savo pliusų šitas jo žinomumas. O jau tik tas žinom, nu, tipo, jaučiasi vis tiek. Nu... Aš tai niekada nesijaučiau žinomu, man tiesiog, vat... Veidas minioje, kaip sakom, aš taip jaučiausi visą laiką ir per daug nesukau galvos dėl to. Man kažkodėl, apskritai, ko gero, svarbu ne kas tu, ką tu veiki gyvenime, ką tu esi sukūręs, kokia tavo pridėtinė vertė, va tas, ko gero, man buvo svarbiausias dalykas. O tai, kad ten išmokau nebematyti tų žvilgsnių, pradžiai būdavo gal kažkaip tai atkreipdau dėmesį, po to kažkodėl mano žvilgsnis, nu, nusileido šiek tiek žemiau nei žmonių veidas. Ir aš pradėjau tiesiog matyti žmonės, bet nebe identifikuoti veidų. Nes labai matosi tą emociją, jeigu, jeigu eini. Pats ko gero turėtum lygiai taip pat. Ta, aš tarp vaikų tik to, žinai, aš tik toko, tai manęs tie vaikai. Aš jau einu taip, kažkaip paugliu, jeigu tas galvoju, einu, kažkaip, nes, nežinau, net nesinori. Ne tai, kad kažką ten blogai pasakys, bet vis tiek tai kainuoja visokios energijos. Ir man norisi... Tiesiog praeiti ir jo. Taip. Nusišypsai ir viskas. Ir kas taip. Bebūtų, supranti, kad ne mano, nereikia man dėl to. Tenais per daug pergyventi, šypsaisi, savo gerą emociją užkeli ir viskas. Ir toliau judi. Nu gerai. O kaip, kada pajutot, kad norit vaikų? Ir ar taip atėjo tas? Ar čia tiesiog gandrai tiesiog jiem ir praskrido? Praskrido. Praskrido. Žiūrim, pulkas gandrų skrenda. Pamojavom vienas pokštį ir nusileido. Aišku, būdavo tokių, kad pasvarstai, kaip būtų, jeigu būtų, bet tokio, kad ten konkretaus planavimo, kad vat, jau laikas ar dar kažką pas mus tikrai nebuvo, pas mus iš vis gavosi viskas nestandartiškai kaip kitose šeimuose, kaip kitose santykiuose, tai... Nu, kaip čia neštumo testą darėsi? Taip. Mes apskritai gyvenime mažai ką planuojam. Pas mus yra toksai savaime tekantis vanduo, kaip sakoma. Pas mus kaip užneš, taip ir įvyks. Mes pasileido prisitaik... tam, jo? Mes taip. Tam leidžiam. Toks gyvenimo būdas gavosi. Ir po trupučiuką vis kažkas įsimeta į tą vagą vadinamą. O geras čia būdas toks? Manau, kad patogus. Va, operatorius? Šiandien kaip tik prieš podcast sako, aš dabar pasileisiu ir plauksiu ir pažiūrėsiu, kur nuneš. Ir svarbiausia, geras būdas, sako. Svarbiausia viską priimti, kas įplaukia, kas pakeliui ateina į tavo gyvenimą. Priimti su emocija, ne tik, kad ten bukai užsirėžti savo tikslą ir vat einu stačia galva į tą tikslą. Galima turėti kažkokią kryptį, kaip sakoma, teku į šiaurę, ar ne, pavyzdžiui. Bet jau ten tėvingi, jie gyvenime visą laiką gražiai labai užveda ten, kur reikia. Ir mes dėl to visiškai pagal, kaip ten mano ta frazė, pagal aplinkybės. Kaip gausis, taip gausis. Pagal situaciją. Pagal situaciją. Saulius ir išmokino iš tikrųjų, nes jisai toksai, kaip jis sako, flow. Aš tai būdavo tokia, kur man suplanuoti, ką mes vyksim kitą savaitgalį, man reikia dabar žinoti, aš dėliojasi. Bet jisai mane išmokino, kad nieko čia nereikia planuoti. Viskas bus, kaip bus. Ir va, tai, iš tikrųjų, kaip jisai sako, kaip pasileidi, tada ir labai daug durų atsidaro, ir labai daug idėjų ateina. Tik pamatyti tik tai jas tas durys, ne? Taip, reikia tik pamatyti. Ir va, kaip jisai sako, mes dažniausiai sakom, mes tie yes men esam, kur sakom, nu, pasisekė vaikui tada, žinai, kur turėsi tą dieną. Vaikams mus labai pasisekė. Taip, mums įdomu pažinti žmonės. Mūsų namuose daug žmonių visą laiką būna. Atvažiuoja draugai. Pas mus toksai kaip ir traukos centras gavosi namai. Ir aišku, iš dalies šiek tiek kaip ir nėra labai gerai, nes mes patys mažai tada gaunasi. Bet vat gavosi, kad vat ir to žmonės pažinti, jų veiklas pažinti, susipažinti, pamatyti. Ta prasme, vat ta energetinė kaita pas mus yra didžiulė iš tikrųjų. Taip mūsų vaikų labai pasisekė. Dėl to pas mus tokia komunikabilė, jinai daug bendrauja, jinai kalbėt pradėjo, turbūt aš nežinau, metu kaip. Ir jinai jau kalbėjo ir tokiom ryšliom frazėm, kad ten, nu, tu atsisuki ir taip galvoju, čia rimtai toks mažas piplys pasakė, vat, o viskas savaime, dėl to, kad tarp suaugusių žmonių ir jinai tiesiog perima viską, tos ankstyvosios raidos, kai tas O, tai nu, vis tiek atėjo tas neštumas kažkaip. Atėjo. Kažkaip pranešiai, būna kažkaip įdomiai praneša, o tu kaip nors įdomiai tai padarėjai, ar tu tiesiog sakai, eu, turim. Pas mus, ne, įdomiai nebuvo.
Aš jau tiesiog kai pajutau, kad kažkas, ko gero, nebe taip, kaip turėtų būti. Pirma, tai mano draugė geriausiai sužinojo, nes aš jai nusinčiau testo nuotrauką ir sakau, tu pažiūrėk, nes aš jau nebesuprantu, sakau, dėtų brūkšniukai taip ar nereiškia. Tai sako, jau akivaizdu. Tai buvo nu, tas, ne? Jeigu ir buvo, tada jau toks kaip ir stresas ir fainai ir nefainai tuo pat metu. Ta prasme, tu nebesupranti, kas bus dabar su tavo gyvenimu. Ir tada skaminu Saulį, sakau, kaip tik išliekęs kažkur skaminu, sakau, reikia, žinok, pasikalbėti, sakau, kada grįši, kad ten, nežinau, kavos arbatos atsigersim. Ir jisai man sako, tai tu laukies. Ajausiai. Ir aš sakau, ir tada jau nebebuvo tos, kad intrigą laikyti, sakau, taip. Tai sako, gerai, toj parlėkiu. Ir, žodžiu, nu, vat pas mus nebuvo tų ceremonijų, ten nedėjau nuotraukų, ten kažkur nedariau staigmenų, nes man pačiai buvo staigmena, tai čia jis man staigmenų užtaisė. Naujas etapas ir naujas, naujas etapas ir nežinia, kaip jį reaguoti. Taip. Papuoliai situaciją ir tada sprendi momentaliai, ką darysi, kaip darysi, kodėl darysi. Kaip ir sakau, vat papuoliai, vat kaip bus, tai bus. Ir tada mes prisitaikom prie aplinkos. Prie pokyčių. Staigmeną, sako, užtaisinu, tai geras staigmeną, labai, labai fainas staigmeną, žiūriu. Taip, labai džiaugiuosi. Tai taip pirmą kartą mama ir koks gal palauk, koks buvo neštumas šiaip, žinai, lengvas? Ar tris mėnesius jūros lyga ir, žinai, buvo su tuo visu pirmu, aš praėjau visus tos etapus neščiosios turbūt, kur ir pykinimas, Ir dirbau tuo metu, kur tu darbe nespėjai bėgioti ir mėguistumas irgi nežmoniškas buvo. Mes atsimenu, nuvažiavom dar išskridom atostogų dviese, jau čia paskutinės atostogos dviese turėjom išnaudoti. Ir būdavo vakarienė, grįžtam į kambarį, kažką apsitvarkys, eisim kažkur pasivaikščioti. Ir aš tik tai truputį prigulsiu ir aš jau ryte atsibundu, mes niekur neišėjom, aš visą laiką pramiegodavau. Ten galvos skausmai, nu žodžiu, visus tuos etapus praėjau, bet šiaip visumoj fiziškai gal nebuvo labai sunkus mano tas neštumas. Čia nu, visos moteris tą eina ir praeina ir nebuvo man ten nei ligoninės reikėjo gulėti, nei dar kažkas. Gal tik taip psichologiškai buvo sunku, nes jau išėjo ta žinia, kad vieša, kad aš laukiuosi, prasidėjo skambučiai, komentarių, visa kita. Ir va tas buvo sunkiausia, kad aš skaitydavau tai, imdavau į galvą, verkdavau, žodžiu, nu tikrai buvo tas emocinė mano būklė, buvo sunkesnė negu fizinė. Fiziškai tai aš galėčiau lauktis ir lauktis. Aišku, tos patirties visiškai neturėjo, nes aš asmeniškai su komentarais apskritai nedraugau, aš principingai jų neskaitau. Man tiesiog neįdomu, ką galvoja, man nepažįstami žmonės. Ir jinai, aišku, tos odos vadinamos neturėjo, bet aš tai. Kiekvieną kartą sakydavau, nu, tu turi prisiversti, nepaspausti to mygtuko, kad komentarai išsiversu, nu, tu privalai. Nu, kam supranti ir esmė tame, kad, nu, vat jinai ir pašioliai sėdi, skaito, paverkia, paliūdi. Aš tai tiesiog nenoriu žinoti, man neįdomu tiesiog. Tegul Petras iš Balbėriškio ar ten Onutė iš Pabradės galvoja, ką nori. Koks skirtumas? O kodėl nori suskaityti? Vat, aš labiau tavo turbūt, man atrodo, pusėje, žinai, bet noriu, vat, kodėl, kas yra, kas čia vat, tenais? Gal, kaip tie žmonės vadinas, kur patys save skriaudžia? Sadomazo. Nu, ne, gal iš tikrųjų pradžiai tai būdavo tiesiog, nu, tas smalsu ir tu užsikabini už to ir tada žiūri ir tu net atrodo, momentais tu įtiki, kad tai, ką jie kalba, kad tai ir yra tiesa. Po laiko, iš tikrųjų, ir Saulius išmokino, kad nu, neskaityti, nežiūrėti, bet yra žmonių ir tarpė mūsų pažįstamų, kurie nevengia pasakyti, kad va, žiūrėk apie tave tai parašė, ar skrinšotą kokį atsiųsti ir kokį tą patį bjauriausią, kad va, žiūrėk kaip apie tave rašo. Tai va, dabar jau, jeigu kažkas pradeda, kad rašo, tai sakau, man nesakyk, nu, nes aš imu į galvą, man skaudu tai girdėti, nefainai. Bet mes turim tokį, sakau, žmonės,
kurie sugeba tau atsiųsti tą komentarą, aš manau, kad kažkur pasąmonėje irgi taip galvoja. Nu, nes aš, pavyzdžiui, niekada neteičiau ir nepaskaičiau tau, žinai, kaip apie tave gal parašė. Pavydį. Aš galvoju, kad jie labiau... Ką jie nori... Nu, ką, jo, kodėl jie nori parašyti? Nes žino, kad man skauda, nu, tas ratas mūsų tikrai žino, kad aš skaudžiai reaguoju. Ir aš sakau, aš niekada neteičiau žmogų ir nepaskaičiau apie tave parašė taip, kaip tik tu nelieti tų temų. Bet, nu, va čia kažkas yra su žmonėm. Vėlgi, didžioji dalis, pripažink, mūsų draugų yra tie, kurie jau suprato, kad pas mus galima ateiti tik su pozityvu, jeigu tu kažkokį negatyvą turi, tu geriau neik. Tiesiog tau nieks įveida, tai nieko neišrieks, bet esmė tame, kad po biškutį būsi natūraliai išstumtas. Aš net ir vat, savo sūnui ir dukrai sakau, jeigu nori kažko gyvenimą pasiekti, tik gerumu. Tik tai kito kelio tiesiog nėra. Aš jam net, pavyzdžiui, vyresnėlis mano, tai apskritai jam 12 metų, aš tiesiai šviesiai telefonu kalbamės, pavyzdžiui, reikla esant, sakau, klausyk mamos ir taip toliau, bet jei nori kažko pasiekti, ką reikia daryti? Gerumu. Mm-hmm. Viskas. Jisai tą žino ir aš, kaip ir sakau, kito kelio tiesiog nėra. Pykčio teisi, išsišauksi geriausiu atveju dar vieną pyktį ir didesnį greičiausiai. Mm-hmm. Dėl to niekada, vat, kuo ramiau, kuo švelniau, kuo flow ir nenoriu, kad mano ta idilija gyvenimo terštų kažkokios blogos energijos, blogos mintis ir tu tiesiog neįdomu, kas yra. Net filmų žiūrint, kurie kelia kažkokią keistą emociją, iš karto jungi kitą. Ar ten kokie nors per sieną skrolinė ar ne irgi lygiai taip pat. Matai kažką tokio negatyvo. Aš, pavyzdžiui, negaliu žiūrėti apie skriaudžiamus vaikus. Man kažkas viduje iškarš, nenori net žinoti, ne tai, kad ten, aha, ką padarė, aš nenori žinoti, nenori tos emocijos. Bet kiekvienas, aišku, savaip mes gyvenam, kai kurie ten tie žingeidusi, aha, turiu žinoti viską, ach, tai šitas va toks yra noks, aš nenoriu tokių žmonių net pažinoti. Mhm. Aš tai, pavydžiu, aš ir taip norėčiau. Jisai labai išsijungia, nes vat, mes net tokių pavyzdžių turim, aš žinias, tarkim, skaitau, vat, kas atsitiko ten Lietuvoj, ir sakau, žinai, pažiūrėk, kas atsitiko, nesakyk, nesakyk, jeigu tai labai blogai manęs, aš neturiu nesu kuo padiskutuoti apie įvykusias, nes jisai tiesiog, jis nesikrauna, nenori tų blogų emocijų visiškai. Bet jis ir pats iš savęs yra labai ramus ir sakau, jisai visi tikrai ko be paklaustumėt apie jį, visi paskaitų, kad Saulius, nu be galo, geras žmogus, geros širdies ir jisai toks, kur niekam nepasakys, ne. Vakarienė garantuota šiandien. Vakarienė. Kaip užsidirbinėjau. Tai, va, gerai. Aš irgi žinokit, sakau, kad Saulius labai geras, labai, aš man ir, va, aš ir norėsiu vakarienės atvykti. Vakarienės norėsiu. Taip, taip, taip. O, tapot, nu, tapot tėvais, Saulius jau antrą patirtį taip. Turi. Kas jums apskritai yra, man visą laiką paklausiu čia atvykusiu, kas yra tėvystė? Ir dar neišgirdau vienodo atsakymo, tai labai įdomu, nes kiekvienas mes skirtingai matom tą tėvystę. Tai Živilė, kas tau tėvystė yra? Man ir malonumas, ir sunkus darbas tuo pačiu metu. Vat kaip ir su draugiam pasikalbam, būna tikrai tų momentų, kai tas vaikas neneiksiu, būna ir išveda iš kantrybės, oi, ir neklauso, ir visa būtų, kita. Būtų kažkoks keistas vaikas, jei neišvestų, taip, taip, man atrodo, čia kai... jau grįžti namo namai sutvarkyti, jinai sėdi ramiai, dar pietus paruošti tėveliam, jinai sėdi ir... Plaukia. Sakytų, vėliau vaikeliai, galaik susijau, ką nors. Bet vat ką ir noriu pasakyti, kad išveda iš kantrybės, bet tas, kai ateina mamytė, apsikabina, pabučiuoja ir nu tada tu pamiršti viską, ką jinai ten tą spintą išvertė, išpaišė ten kokias sienas ar kažką. Tai, sakau, man tai yra ir malonumas, ir darbas, ir galų gale, ir aš augu su jie ir tobulėju kartu su jie, nes aš kantrybės pas mane atsirado daugiau, negu buvo prieš tai, ir kažkaip savaime, aš suprantu, kad tikrai, vat, genuose kažkur slypi ta tėvystė, motinystė ir jinai, kai jau atsiranda vaikas, jinai lenda iš savęs, nes tikrai nebuvo aplinkoj kažkokių mažų vaikų, kad būčiau auginus, rūpinusis ar kažkaip. Ir kai gimė Milo, atrodo, kad savaime tiesiog žinau, kaip reikia elgtis ir kaip noriu auklėti, kokia noriu, kad jinai auktų, kokias vertybės joje būtų. Nu ir mes stengiamės tai dėkti vaikam. Mes abu auginam kartu vaikus, nes sūnus Sauliaus Majus pas mus irgi lygiai taip pat auga ir jam tai bandom irgi perteikti, kad kokias vertybės žmogui yra svarbios, kad tėvus mylėtų, gerbtų ir namus svarkytų. Ir tai tu į gyvenimą su gerumu. Taip, taip, šitas aišku, mes biškutį skiriamės tuo su Živile, kad mes
skirtingai matom šį pasaulį. Pradžiai, aš gal vyresnis šiek tiek, dėl to gal dar ta patirtis ir visa kita. Jinai į detalės labai mėgsta lysti, o aš mėgstu matyti viską globaliai. Jinai kur kas, kaip ką ten pavalyta, nuvalyta, vaikas tai pasakė arba ne. O aš matau, kuo jinai, noriu, kad jinai būtų. Vaikas, jinai, milutė mūsų, ar ne? Pasižiūrėjau, kad jinai ten kažkokius judesėlius padarė. Aha, gerą koordinaciją turi, reikėtų ten ir ten atiduoti. Perspektyvą bandau matyti to, ką noriu matyti ateityje joje. Ir kažkas, va tas mūsų matymas, biškutį yra tas, iš kitos pusės gaunasi, kad mes puikiai viens kitą papildom. Aš plačiaja prasme matau. Jinai mato tą, nežinau net kaip įsireikšti, konkrečiai būti. Jinai į būti labiau, tą tokią susitvarkyti, nesutvarkyti, tą, pasidaryti. O aš taip, aha, taip, čia nais jinai dainuos, jinai galbūt šoks, jinai gimnastiką lanko, dabar, aha, geri judesiai, reikia leisti šokius, galbūt kitokius šokius nešokau, bet vat jau mes nusižiūrėsim, kur norim, ta prasme, jau pakalbėta su treneriai suderinta, kad jau reikės į tenais vesti. Žodžiu, vat toks kažkoks bandymas pasirūpinti ir nuspręsti, kuom jinai turėtų būti. Aišku, ateis laikas, jinai vieną dieną sakys, tėti, neapsikrauk. Aš būsiu daktarė. Sakė, bus kirpėja. Ai, tai jau čia, jau ne tavo plaukai arčiau, ne? Tai dar aš nedirbau, jinai sakė, aš būsiu kirpėja, jai labai patinka kažkaip. Bet pas mus, bet iš Sauliaus net matosi, jisai apie mane šitaip. Aš ir norėjau, sakyti, kas čia yra, kas gerasis, žinai, būna tai gerasis ir blogasis policininkas taip, namuose, taip, tai aš esu ta, kur vaikštau ir riekauju namuose ir liepiu tvarkytis ir ten visa kita. O Saulius, jisai toksai, jau kaip pasakau, kad manęs neklauso, davai, įsikišk, jau tu, tai bet į jį ir reaguoja kitaip. Aš ten galiu rėkaut, nerėkaut, aiškint, neaiškint, jie taip vienodai. Pas mane natėti. O pas jį eina, kai pasiguosti reikia, arba kai, jau jeigu Saulius atė ir pasakė, hebra, susitvarkot, jam tai reikia šiek tiek griežtesnių tonų pasakyti, jie tada jau supranta, kad jau tėtis pasakė, reikia eiti daryti. Nes jau čia jau mama jau beviltiškai jaučiasi. Taip, dabar taip, jau ateina gelbėtojas jų, bet jisai tikrai, vat, sakau, Saulius galbūt vaikuose, jisai tos talentus tokius sugdo, jisai ten užsiema, Mila, ten einam tėti pašokti, jisai eina šokas, jie ten eina su sunum biliardą mokina žaisti, stalo tenisą mokina žaisti, namuose yra įruošta. Jisai labai užsiema tais. Nu, tai tada man lieka pasirūpinti būtim, kad ir namus tvarkytųsi lygiai taip pat, nes man tai svarbu. Ir noriu, kad ir jie, nes mes išleisim į gyvenimą ir nu, kad kitų žmonių gyvenimų neterštų. Žodžiu. Nu gerai, nu, tai pasiskirsti, reiškia. Taip gaus natūraliai. Bet abu džiaugiatės tais pasiskirstimais, ar biški norėtum kažkaip? Biški kitą? Norėčiau, kad griežtesnis būtų gaila, jisai. Gaila, taisyklės yra taisyklės. Nes aš irgi noriu leisti tų saldainių. Pagal charakterį mūsų. Taip. Jos charakteris toks, mano kitoks ir gavosi natūraliai tas erdvių paskirstimas. Ir mano sfera gavosi va štai Lemba, žinokit, jau nei vienas, jau čia pas mane daug tų porų buvo. Ir dar nebuvo kitaip atvirkščio. Nebuvo kitaip? Ne, buvo visą laiką sėdė čia mama ir sako, nu žinai, norėčiau, kad čia man nereiktų vieną apie tą, jo jisai va ten, žinai. Ir, mes standartinė šeima gauname. Kažkaip, turbūt taip yra. Visur turbūt yra. Kaip sako, pavyzdžiui, tėtis atsakingas už pramogas ir linksmybės. Jo, ir šitas skaičius. Kurius matėt, kad mama eitų, veda vaiką į darželį ir ten apširkšnyje, apsnygė šakos, pribėga ir vaiką sniegu apkrato arba apmėto ten ir dar kažkur kažką bėga specialiai su rogutėm ir kad išvirstų vaikas. Tik tėtis. Ir aš norėčiau tai daryti. Tik tėtis tokiais dalykais užsiima. Arba kur mes čia žiūrėjom, kad eina kažkas maišiuką, vyras. Eina spardo savo maišiuką eidamas. Ar mamos, taip, iš principo, vat, tas elgesys, ar ne? Kažkoks vyrė vaikiškumo dar taip, yra. Taip, aš norėjau vaikai, sakyti, vaikai, kad vyrai ir atsakingi už linksmybės, smagumą šeimoje. Aš net nesu tokį kažkokį tai klausęs, kai šeimoje nebelieka tėčio, reiškia, vaikai privalau subręsti. Vat tada yra, nes viskas nebėra to žmogaus, skaitosi, kuris Kuria tas visos linksmybės daro ir mokina. Taip. Nu, pas mane nebuvo, bet kažkaip, bet dabar darau filmukus, kaip žinai, kaip jaučiuosi kaip vaikas, tai matyt gal išlenda po to tos potrauminės visokie dalykai.
Arba nu pats tampi tėčiu ir tada turbūt vėl viduje tas vaikas atgimsta ir vėl norisi dalykus daryti. O kaip buvo, kaip miegojo, kaip naktis buvo, kas kėlėsi, kaip bemiegęs turėjot, atsimenat? Ne, iš tikrųjų galiu pasidžiaugti, kad Mila buvo tas vaikas, kur leido ir miegoti pas ją ir jeigu jinai bergdavo naktį, tai tikrai, kai jau jausdavosi prastai, kai jau tikrai kažkas negerai ir tada vat, būdavo stresas, kad visada ramus vaikas ir dabar verkia. Mm-hmm. Bet... Ir neįkvo energijos bereikalo, nuo pat mažumės visiškai. Tikrai leido ilsėtis. Bergdavo tikrai tada, kada jau tikrai negerai. Šitą miegoti leisdavo visada praktiškai. Ir net jau iš balso girdi, kada kažkas įvyksta. Mhm. Dabar iš viso jinai užsiima savo, kažką piešia, kažką lipdo. Aišku, ten sienas apipaišo, nu žodžiu, ten lakuojasi nagus, ten jeigu nutilo ir tilu namuose, nu tai jau tikrai kažkas vyksta. Kuo tyliau, to blogiau bus vadinas. Žodžiu, jinai visiškai neproblematiškas vaikas ir apskritai, su jau įdomu padiskutuoti, atrodo 4 metai. Auksinis amžius, man tai yra tobuliausias amžius, 4-5 ten, nu... Ten perlai iš burnos eina, žinai, ir dar taip viskas tyra, meilu ir taip nekalta, žinai, kur taip. Po to prasideda. Tu jau turi 12 metų, ne, jau čia jau jūs, nu, kaip ir auginat, ne, turi 12 metų, jau paauglys. Taip, prasideda šitie reikalai. Nu ir kaip, nu, man va čia baisus etapas, aš nežinau. Jau tas nu tėti, nu tuoj, ten kaip. Su telefonu, aišku. Aha, ten irgi tas telefoninė tema, tai yra kažkas baisaus, aišku, bet iš kitos pusės neduosi, supranti, kad auginsi atsilikusi nuo visuomenės vaiką, kuris vėliau greičiausiai nebepasivys. Aišku, tai irgi man šitą temą visą laiką kirbėjo galvoj, atrodo, kai sako, vat, telefonų nereikia. Nereikia telefonų, kuo daugiau, kad būtų ten gamtoje, ten pažindintusi su aplinka. Taip to reikia. Bet telefonai yra ateities kartos įrankis. Nu, jie gimė ten su taip, jo jau, ir taip, negalima lyginti mūsų vaikystės ir dabartinės jų vaikystės, nes tai yra kardinaliai nesutampantis dalykai. Pas mus tai ten yra plūgo žmonės visi iš principo beveik tokie. Dabar jeigu vaikas nemokės naudotis telefonu ir visais tais reikalais, kas iš jo bus? Jis bus realiai visada atsilikėlis. Taip kad aš vis tik esu už tai, kad jeigu dabar visuomenė tokia, reikia kad ir duoti tos įrankius, nes dabar įrankiai tik intelektas dirbtinis. Stebuklus daro. Iš viskas vyksta dabar pasaulyje. Ir dabar vaiką nuimk nuo to progreso viso to. Taigi, jeigu nori, tada atsitiks taip, kad vaikai yra 2 rūšių vaikai bus. Ateityje suaugę. Bus fizinis jėgos žmonės, kurie tik fiziškai galės dirbti ir bus protinės. Aišku, logiška būtų atrasti tą viduriuką, čia jau tėvų, aišku, darbas. Mhm. Bet negalima pasiduoti arba į vieną pusę, arba į kitą. Reikia tikrai išbalansuoti vidurį. Taip, kad aš tėveliam tikrai visiems norėčiau palinkėti ir kad jie gerai susimastytų. Nes jie vilksis visada, jeigu jie nemokės, neturės tų skaitmenos pagrindų vadinamą. Mhm. Reikia greitai mokas. Aš manau, kad vis tiek pagautų, bet kad kažkiek reikia to, kad pažindintusi. Galų galia mes irgi... Majus ribotas ten, tarkim, laikas yra telefone, tai jisai žaidimam naudoja. Tai buvom sugalvoję irgi sistemą, kad jisai mokintųsi Google naudotis, kad išmoktų surasti informaciją, kad ne vien tik tai bukai žaistų atsisėdęs, bet jisai būdavo užduotis. Aš palieku, surašau žodžius ten, pavyzdžiui, ar žinomus žmonės kažkokius ten iš istorijos ar dar kažką. Ir jisai būdavo turi surašyti, išguglinti, išieškoti ir žodžiu. Internete surasti apie tos žmonės, apie tos daiktus ir tam tikrus pavadinimus. Nes kad tu turi telefoną nebūtinai. Pavyzdžiui, tenais buvo momentas, kas tai yra, kas čia, su kuo tai valgoma. Ieškok, tai viską. Ir viską, ką jis jau net būna juokęs iš mūsų, mes, aš ten kažko jo paklausiu, jeigu nežinau, ir jisai tai paguglink. jau tai įkart nu jo, va čia šitas irgi, nu, tipo, mes kalbam tik tai apie ekranus ir ne ekranus, bet tuose ekranuose yra daug dalykų, ką irgi reikėtų, nu va, kaip sako, taip, žinai, taip. Nes galima, jeigu tik tai vaikas į žaidimus nueina, tik Roblox'e sėdi ir jam tik tai galvoja, žinai, taip, tai reikia tada... duoti nuorodas, mes jiem turim paskirstyti, nes patys tikrai nepagalvos, kad reikia gal kažko ir pasimokinti, o po to, kai išmoksta, kai pamato, sužino, tai tada kaip įdomu ir tas įdomu pasirodo ir žiūrėk, aš jau apie šitą žinau, jau jam pačiam pato fainai. Tai, bet klausimas buvo apie paauglystę. Jo, ar sunku gyventi su paaugliu?
Nu. Yra reikalų, bet galima susitarti. Živilė mėgsta biškutį aštriau pasakyti, jeigu nes, nu, jinai tiesiog toks žmogus, jinai kategoriška. Mhm. Aš neikvoju laiko dėl to, kad vat, aš visą laiką sakau tą pavyzdį, kad jeigu aš sakau, kad ant tarkim, eikit valgyt, tuoj. Tuoj. Ir tu po 15 minučių vis dar kartoji, kad eikit valgyti, o tas tuo taip ir neteina. Ir aš supratau, kad aš kartosiu 15 kartų gražiai, bet man vis tiek paskutinį kartą reikės griežtai pasakyti ir tik tada ateis. Aš taupau laiką, aš dabar griežtai. O aš bandau susitarti, aš bandau surasti, kaip pasakyti, kad pats panorėtų. Bet iš kitos pusės didžiaja dalimi, jinai vis tiek teisi gaunasi. Yra tokių momentų, kad su Milutė biškutį lengviau šiek tiek susitarti, nes gal tas amžius dar. Tas paauglystės laikas su Majum, su juo yra biškutį, jau sunkiau. Jau jisai, jam jau reikia vat, Živilės žodžio. Taip, kad jau būtų labai konkrečiai, nes tada jisai suklūsta. Nors aš vis tiek ieškau kiekvieną kartą kanalų tų, kad pasakyti taip, kad jisai tikrai panorėtų padaryti pats to, ko man reikia, kad padarytų. Nu, čia toks, gal ir manipuliavimas, bet iš kitos pusės... Nu, man atrodo, visur gyvenime yra manipuliavimas. Taip, mumis irgi lygiai taip pat manipuliuodavo ir... Mūsų labiau gazdindavo, gal aš taip, žinau. Taip. Mes taip, ant fobijų. Ir dėl to aš ir galvoju, kad vis tik mes užaugę ant kitų pagrindų visiškai. Ir tos fobijos iš karto, tu visko bijai, tu pradedi dėl visko pergyventi. Ta prasme, kūrybingumas dingsta. Ta prasme, nes tu gyveni kažkokiuose įbaugintuose rėmuose, ir nes mes ant to augom. O dabar vaikam laisviau galima paleisti. Nu, žodžiu, čia jau mano filosofija. Bet va, tas laisviau. Aš turiu labai gerą pavyzdį su tuo pačiu Majum. Čia buvo, gal prieš metus, čia laiko jau buvo, kad buvo sekmadienis, pirmadienis, jis turi išmokti eilėraštį ten kažkokį. Ir jisai va taip va, nuo ryto atsikėlęs, jau čia tėtis Majų, kai bū geras, eik mokintis, tau reikia išmokti ir jis gražiai. Jisai vaikšto aplinkui tėti, aš turbūt neišmoksiu, man čia per ilgas, man čia tas vėl naina užsidaro, pasimoko vėl. Ir jis galiausiai, jau vakaras, jis dar nemoko. Ir aš visą dieną klausau, kaip jisai ten visais įmanomais būdais, Saulius visai gražiai dar. Galiausiai ten su mama dar susiskambino, dar prisidavė, kad dar neišmokės. Ir tada jau man paėmė, sakau, dabar aš einu tvarkytis, tu eini paskui mane, sakau, ir garsiai skaitai. Ir jisai pradėjo skaityti, ne taip, su intonacija, taip kaip priklauso, sakau, taip kad normaliai, ne čia, nu žodžiu, kad neskaitysiu, o turi deklamuoti. Jis tą eilėraštį per 10 minučių išmoko. Ir jisai po to... Ja, jis jau gal išmoko per visą dieną, jisai, tiesiog čia buvo bet užtvirti. Jau jam buvo toksai, kad jau po to dar paskambino mamai, sako, nu va, išmokau, sako, nu tai kiek laiko reikėjo. Ne, tiesiog Živilė rėkt pradėjo mane, sako. Ir nusako, tai bet va tave vadinasi, taip, tik taip įmanoma priversti. Nu, tai jeigu nu pas paauglių, to... žinai, smegenyse vyksta tiek procesų, kad numatyt reikia kurtais paimti ir ten viskas sustojo. Nes jie galvoja, kad jeigu gražiai, vat mes turim tikrai, vat, kai tu bandai gražiai, jie tada galvoja, kad tu žaidi su jais ir juokauji. Ir kad čia dar nebūtinai turiu tai daryti, nes taip ir šypsena man sako. Ir, nu, atsakau, tikrai pripažink. Taip. Bet gerai, mato, abu pavyzdžius pasirinks, kaip sakys, o, jau kaip su Živilė buvo, tai ne, taip neužinai. Tai, o, nu, vat, kalbėjom, nuo plūgo mes ten parašė, atsimenat savo vaikystę, kaip jūs auklėjo pačius abu? Jūs vis tiek skirtingų. Su manim tardavosi, vat aš dėl to ir galbūt iš savo patirties, aš gyvenime nesugavęs lupt, gyvenime. Čia visi tais laikais čia net fenomenas. Taip, aš nesu gavęs, niekada. Tavras nesu manim, bet kažkokiu būdu ir susitvarkydavau, ir padarydavau, ką reikia, ir mokinausi, ir kažkaip buvo įdiegtos kažkokios vertybės. Man buvo nefainai nemokėti kažko tai. Kažkaip man buvo gėda, aišku, manipuliavo mano senelio autoritetu šiek tiek, nes jisai tiek didžiuodavosi, kad va, aš čia mokausi, va, kad čia į aukštą įstojau, kad... Ir man buvo gėda nuvilti, kaip ir ar ne. Ir aš visą gyvenimą buvau ant kažkokio tai tokio psichologinio momento pasodintas. Man nenorėjau nuvilti. Ir vat automatiškai mane tai padarė šiek tiek tokių pareigingesnių ir geresnių galbūt žmogumi. Nežinau, kiek čia tas, čia kiti gali vertinti, ar ne. Bet sakau, niekad nereikdavo. Niekad visą laiką kažkokia ramybė viduje. Man tas labai patiko. Ir aš galvau, kad ir tom dabar vadovaujasi, kad galima susitarti. Su viskuo galima susitarti, tik reikia surasti teisingus žodžius, raktinius greičiausiai žodžius, kurie įeitų į vidų.
nes kiekvienas savo turi savo tą koduotę vadinamą, ar ne, psichologinį. Nu, reikia surasti. Mhm. Kai žmonės nesusikalba, ten šeimoje nesutaria, ar dar kažką, reiškia, nerasti raktai, raktiniai žodžiai. Kažkur kažkas, kažkoks triggeris yra. Ta prasme, tiek su visais žmonėm čia. O nėra tau šito dabar, kad nesinori nuvilt kažko? Neliko tas toksai, žinai, nu galvoju, vis tiek kažkokie psichologinės traumelės turi lik, žinai. Jau... Pas mane persimėti autoritetas. Tiksliau, aš turėjau prieš save autoritetą. Aha. Dabar įsivaizduoju, kad aš esu autoritetas vaikams. Aha. Ir aš tiesiog noriu išlikti tuo, kur, nu, kuris, kokį pavyzdį turėjau, norėjau tapti tuo pavyzdžiu, bet atėjo tas laikas. Ir va, man vaikai yra viskas, man atrodo, kad aš dėl jų pats galiu apsiverkti reikalų esant ir stengiuosi vis laiką skanuoti aplinką, kur sąžingai, kur nesąžingai, kaip, pavyzdžiui, Majus su Mila būna kartu, atrodo, matai, kad ten vienas perzina, kitas gudresnis, tipo, perzina, nematomai perzina, bet juk taigi matai. Ten vienas reikia, atrodo, ko tu reikia, taigi nieko tokio, o pasirodo, ten kažkoks biškutį vyksta tas perzinimas. Vis laiką skanuoji aplinką, vis laiką stengiasi išvelgti kame. Ir tad atik čianais, biškai pasikalbam, lyg ir kažkaip kartais ir numoji, nu visko būna, mes žmonės esam šiaip jau realiai. Mm-hmm. Tai va, tokia situacija iš manęs. Nu, tavo vaikystė? Nu, mano tai ne, mano griežčiau auklė. Nu, pas mane situacija buvo tokia, kad mano tėtis žuvo, kai aš dar gan maža buvau. Ir mama viena augino, tai pas mane tos atsakomybės kitokios buvo, nes čia tas, kad nenuvilti, tai čia yra, man atrodo, vyresnių vaikų šeimos tas toksai, nes čia visi į vyresnėlį deda daugiausiai vilčių ir tu tada... Aš dar brolį turėjau jaunesnį. Turiu brolį jaunesnį ir automatiškai šių metų skirtumas. Automatiškai aš buvau tas, visada mane statė kažkokiu pavyzdžiu ir aš turėjau kažkokius kots, vidinės psichologinės atsakomybės. Pasirūpinti, taip toliau, lygiai tas pats pastarė, tu turi jaunesnę sesę. Taip, jaunesnė ir gaunasi, kad visos viltys sudėtos į vyresnėlį ir tu tada tikrai stengiasi visai, bet sakau, kadangi mama viena, tai pas mane buvo aš... Gan anksti subrendau, supratau, kad turiu padėti mamai, reikia pasirūpinti ir sesę mažesnę, nu buvo tos atsakomybės tokios. Tai mano sesė irgi, kaip sakau, aš daugiau jai mama negu sesė, jinai jau jeigu kažkur kažkas, tai jinai manęs bijo kaip mamos. ir pasipasako, kad ateina, tai pas mane tikrai to auklėjimo tokio gan... Ir griežto mačiau, nes aš būdavo irgi tokia kartais prisidirbti nesąmonių visokių mėgstų. Bet šiaip kas liečia namus, tai pas mane visą laiką aš tokia gan atsakinga. Buvau ir moksluose, ir šiaip gyvenime. Dėl to ir noriu ir Milai tai įdėkti. Kad, nu, vat, man atrodo, kad tai, kad tu išmoksti vaikystėj, tą po to jau nešiesi per gyvenimą. Nu, tie pagrindai vis tiek tau sudeda tėvai. Tai ir kaip tas elgesys ir namuose, ir su žmonėmis, ir aplinkoj yra labai svarbu. Ir aš norėčiau, kad jinai irgi lygiai taip pat ir sau gėdos neprisidarytų, ir prieš kitus žmonės kažkaip nebūtų. Taip kad, ai, su šita tai nenorim bendrauti. Tai kokios pagrindinės vertybės jūsų, kurias norėtumėt įdėkti vaikams šiaip? Mano tai, kad... Sąžininko, tvarkingo, gero, mielo... smagaus, komunikabilaus žmogaus įvaizdis turėtų būti įvaizdis. Žmogus toksai turėtų būti, ar ne? Aš apskritai dar vieną mintį norėjau pasakyti, jei galima. Atkreipė dėmesį, kad mokykloje, ar ne, kaip prisiminkit savo ten pradinės klasės, kaip taisyklė, ne, būdavo vaikai su savo tais charakteriais. Vienas keistas, kitas kažkoks šiaip toksai, kitas. Atsimenat savo klasiokus? Vienas, kur balso negirdėjai. Tokia klasiokia, kur niekada negirdėjai. Taip, taip, taip. Visi labai savotiški, ar ne? Nu, Taip. Praėjus daugybėj metų, va dabar kartais būna, kad susitinki su žmogumi, ar ne, tas savotiškumas išlikęs tas pats, kas buvo nuo pirmos, tenais, nuo pradinių klasių. Ir aš supratau vieną dalyką, kad žmonės iš principo nesikeičia. Jų būdas nesikeičia, gali pasikoreguoti, prisitaikyti, galbūt žinių bagažas padidėti, bet jie iš principo nesikeičia. Dėl to ir labai svarbu tiem vaikam įdėkti tai, ką reikia, kad jie išmoktų va tame pradiniai toj stadijoje išmoktų viską, ką reikia, nes jie per gyvenimą būtent su to bagažu eina. Aš sakau, aš prisimenu savo klasiokus ir aš jo sakau, susitinku, tas bendravimo man yra idealiai ta pati. Atrodo net pasenęs veidas, praėjo ten daugybę metų, ne? Bet elgiasi taip pat, kalbos, ta pačia man yra kalbamos. Ir aš dabar galvoju, kad vis tik ant kiek tai svarbu yra pradžia. Ir praktiškai, sakau, didžioji dalis aš iš
beveik garantuoju, mes kadangi stovyklas turim ir matom daugybę vaikų, matom charakterius jų, matom būdą. Ir jie didžioji dalis turi nemažų problemų. Labai sunki karta ateina, tarp kitko, vaikų. Dėl to pas mus net ir pačios stovyklos. Viskas sukrauta ant, ir pastatyta ant to, kad daug veiklų, bet tikslas yra, kad vaikai galėtų išmoktų tarpusėje bendrauti visiškai. Ta prasme, nes už ekranų ribų visi drąsuoliai, jie gali rašyti ten taip toliau, jie drąsus, jie ten užsidėjo tuos savo skinus, ten tokius, kad ten, o, atrodo, nu, Rembo. Ten, kai tu pamatai gyvai tą vaiką, jisai normaliai su bendramečiais nemoka bendrauti. Tai pas mus tos stovyklos yra nukreiptos į su mokėjimą bendrauti tarp bendramečių. Veiklų pagalba, žinoma, ne ten kažkur ten nukreipti, kažkur dar, kažką, čia tėvų darbas. Mūsų darbas yra, kad jie bendramečių lygmenyje mokėtų, nebūtų nuskriaustieji ir nebūtų tie šustrieji. Mūsų tikslas buvo juos pralyginti visus, neleisti įsišokti, bet ir neleisti nusmukti. Ir visas darbas vat, ir vyksta būtent šitą kryptim, realiai, nes galiu pasakyti tikrai, daug problemų yra, labai labai daug. Ir kas ateina dabar, aš nežinau, tėvai ar tai dėmesio per mažai skiria, ar, nu, būna, sudėtinga situacija. Būna, kad tiek daug dėmesio, kad ten vaikas iš vis neturi savarankiškumo. Ir reikia leisti, jie asmenybės, jie turi savo, reikia atrasti vėlgi tuos, kas jiems svarbu, ant ko jie turi laikytis tie vaikai. Jų filosofija reikia, nes jų filosofija didžiąja dalim jau yra beveik susiformavusi. Jinai per metus dar tobulės, jinai apauks, sakykim, taip, ta mėsa. Bet pagrindukas, jis jau yra. Reikia dabar tiesiog teisingai aplipdyti. Ir, pavyzdžiui, pas mus yra vaikų, kurie ateina, pas mūsų stovyklose būna, nes su nakvynė, nėra tik, kad atvežė, išvežė. Jie turi su nakvynė būna kartu, jie kartu miega, kartu vyžaidžia, kartu kažkom užsima, kartu sportuojam, viską kartu daro. Ir tas laikotarpis, ar ne, ir yra tokių vaikų, kurie mokyklose katastrofiškai, jie tenais iš sąrašų braukiami, kurie ten piktybiniai, nepiktybiniai su visokiausiam. Jie pas mus būna sudėlioti taip ir jie grįžta. Ir jie pajaučia tą malonumą bendrauti, nes su jais elgiamasi kaip su suaugusiai žmonėm, su jais diskutuojama. Ta prasme, mes, aišku, ten nu, negali jokių kipišų būti, nieko negali būti, mes bandom, mes visame tame, kaip sakau, leidžiam jiem bendrauti su mūsų valdymu. Vat toks mūsų principas ir mūsų ta filosofija, nes mes iš savo vaikų patirties daug semėmės ir automatiškai... Tai kaip pas jūs tas stovyklas patikt? Užsiregistruot, taip. O jos čia vasarą vyksta? Ne, pas mus visų mokslo metų atostogų metu. Pavasario, vasaros, rudens, žiemos stovyklos. Veiklos skiriasi, aišku, mes ten prigalvoja, ieškom. Dėl to vat, nauja veikla atsidarė, vien dėl to, kad mes esam nuolatinėse paieškose, ko gero ir pačiam. Tai aktualu būtų, todėl, kad mes ieškome erdvių, kur smagiai praleisti laiką su vaikais. Nes kiek galima važiuoti ten, važiuojam pavalgyti kažkur tai, ar ne, kažkur ten, ir kaip teisyklė, važiuojam valgyti ir sėdam ten, kur šalia yra kažkoks vaikų kampelis, ar ne, nes vaikas, nu, milutė, nu, neišsėdėsinai ten to laiko, kol tą maistą gamina, tiesa. Tai mes irgi ieškom, kur laiką praleisti, kokie vaikų kambariai, kokios erdvės vaikams ir šeimoms, aišku, ten tėveliams veiklos, mamytėms veiklos, kartu viskas pas mus susiję, visas veiklos, kas yra susijęs su šeimų užimtumu. Tai vat mes vat tokį vat su draugai susibūrę, sukūrėm vat veiklų, nu, tokį vat paieškų ciklą, kaip sakom. Tai va. Čia dabar, nu, tai perėjai, kad atrodo stovykla ir dar ir mamos ir tėčiai, kad žodžiu, čia yra visiškai atskiros veiklos. Stovyklos yra jau mūsų, o dabar vat, visai neseniai, dar visai šviežias mūsų projektas yra. Susibūrėm dvi šeimos ir turim panašaus amžiaus vaikus. Ir iš tikrųjų supratom, kad mes galim nuvežti, tarkim, 4 metų vaiką į vieną žaidimų kambarį, bet jau mūsų 12-mečiui bus nebeįdomu ir mums sėdėti ir laukti kvailą. Nuvežus 12 metų, tada jau mažoji nebeprisitaiko ir norisi atrasti tokias vietas, tokias veiklas, kur galbūt visai šeimai gera popietė gali būti praleisti laiką. Tai vat mes dabar vat tuo ir užsiemam. O tai, ta prasme, jūs
Tai bus kažkur, kažkoks puslapis, aš įeisiu ir galėsiu tiesiog įsivesti. Čia visos Lietuvos kalbam, ar čia jūs tik apie Kauno kalbą? Ne, visos Lietuvos. Visos Lietuvos, bet pats principas, mes neturim konkrečios vietos, bet tiesiog mes ieškom tokių vietų ir jose vat, organizuojam tokius renginukus. A, jūs ir organizuojate? Mes organizuojam renginius, kur tarkim galim pasikviesti mamas, va dabar turėjom praeitą savaitgalį Kaune. Turėjom irgi vieną žaidimų švenčių erdvę, į kurią pasikvietėm žaidimus, kurie pritaikyti paaugliams. Tuomet atvyko užsiėmimai animatoriai, kurie pritaikyti mūsų vaikų amžiaus grupiai. Mamoms, mamos ten kvepalus degustavo, tėčiai mafiją žaidė, žodžiu, taip, kad visa šeima kaip ir kartu, nereikėjo kažko palikti namuose ir žodžiu, o visi tikrai... Trūksta tik močiutėm dar sugalvoti. Bet ir močiutėm jau planas yra. Turim žodžiu, norisi, kad visi savaitgalį ne prie televizoriaus leistų, o biškutį įdomiau. Tai būsit Vilniuje kad? Būsim, tarp kitko, visai greitai ir būtinai pakviesim. Labai gerai. Labai gerai. Fainai, nes nu, ta savaitgalį sėdėti ir tikrai susigalvoti, ką dabar, nu, žinai, baseinas. Nu, gal baseinas, nu, tipo, kur čia visiems kažkas. Bet kad užsimtų ir gautum grįžęs, ir dar po to grįžęs gali pasidalinti, ei, pas mus toks animatorius buvo, o mes ten, žinai, ir kažkoks bendras po to pokalbis ir iš viso to. O po to yra kažkoks susėdimas visos šeimos ir, žinai, ne atskirai, o kažkaip užbendrint viską. Taip, jo? Taip. Torto pjavimas. A, yra čia tos, kaip yra. Kaip vestuvėse. Taip, pas mus ir stovyklos dar įsiterpsi gerai, trumpai. Gerai, nes čia mes taip nušokom. Taip, jau čia mes taip nuo tų vertybių, bet ir prie to dar pavyzdžiui. Aš gerai, kad tu prisimeni. Bet žodžiu, ir stovyklose pas mus, mes ir sakom ir tevams, kai vaikams būna atostogos, tevai vis tiek eina dirbti. Jie negali atostogauti kartu su vaikais visada. Ir mūsų tos stovyklos pagrindas ir yra, kad sukurti tokių pramogų, žodžiu, tokių veiklų, kad būtų fainai po to vaikam grįžus į mokyklą. Aš per tą savaitę ir ten buvau, ir tą veikiau, ir tą, nes pas mus važiuojam ir į kartingus, batutai, baseinas, žodžiu, karstinės, nu labai daug. Pas mus yra Vilniuje irgi likti, ar ne? Ir Uno parkus važiuojam, ir baseinus, o jezau, kaip. Veiklų tikrai, mes ieškom, tai langų arena kažkokia. Nes esmė tame, kad mes leidžiam su vaikais laiką, mums norisi, kad ir mums smagu būtų, vat kas įdomiausia. No, tai mes tenais, pavyzdžiui, kartingus važiuojam, tai mes su Živile lekiam kartu su vaikais tenais, kad tik tai tą laiką pagerinti trasoje. Tai žiūrėjau, per tiek kartų jau turėtumėt prasimus, žinai, vis nauja grupė atvažiuoja, jūs jau čiušio aš toj kartu kartu. Mes jau trasą įmam atskirai, nes vaikai po to su mumis pradeda lenktyniauti, o pas mus greičiai kiti. Jo, biškut, ir zoologijos sodą dabar vat atradom, batutų parkai visokiausi, ta prasme, labai ir mes vis ieškom kažko naujo. O kaip jūs, iš kur to kvėpimo, kad ieškot kažko naujo? Iš vaikų, iš savo vaikų, nes mes visą laiką guodžiam tėvus tuo, kad jie, nu, tai va, tai čia pas jūs tiek pramogų, mes tiek nesugalvom. Mes irgi, jeigu galvojat, kad mes savo vaikus kiekvieną dieną vežam pramogauti, tai irgi lygiai taip pat mes tokie pat tėvai esam, tik tiek, kad vat, pas mus tos stovyklos, pas mus mūsų vaikai turi šiek tiek kitas sąlygas aukti, tai, o tos visos veiklos tai ir atsirado. Kažkas mūsų susirado, norėjo, kad pabandytume atvažiuoti pas juos ir mums patiko. Mes ieškojom, mes vis galvojom, kadangi pas mus tas amžius yra nuo 7 iki 13 metų, tai irgi toksai yra skirtumas. Ką man jūs darys po to jau po metų? Kai kitas važiuos. Mes ir sąmoningai leidžiam jį ir į kitas stovyklas. Ta negali prasme, kad jisai yra ir karinė ta stovykla, kur tokia tikrai labai labai smagiai, ten jiem labai patiko, ten kažkokia disciplina, tvarka, šiek tiek kitai viskas. Norisi, kad jis pažintų, nes jam vaikui irgi, nu kiek jis gali tą patį per tą patį, jam jau ir pačiam jau kaip ir. Norisi, kad praplėstų tą savo akiratį. Ir laikui bėgant, gal jis bus tas mūsų pavaduotojas kažkoksai, vat, kaip čia, būrio vadovas, taip. Ar ne, kad jisai, taip, vat, tikslas toks ir yra, kad kažkada, taip, nes visas darbas, aš, vat, su aukštuoju pedagoginiu, mano, vat, kas keičiausiai, įstojau universitetą, lygiai taip pat, viskas su pedagogika pas mane susiję. Ir kažkaip, vat, gyvenime, vat, ir visą laiką rutuliojasi veiklos su vaikais. Gal dėl to ir negaliu savo leist pasenti, dėl to ir kad mano antra pusė yra gerokai jaunesnė už mane,
Pagaliau pasakė gerokai. Prieš tai sakė čiučiu. Tai va, ir iš principo sakau, va tas ir yra, kad aš visą gyvenimą su vaikais, jaunimu, vaikais ir mano, toks jausmas, kad čia ir yra mano ta misija, ką aš turiu gyvenime veikti. Gera misija. Aišku, nors tu paieškų visokiausių ir to, ir ano, ir tų žmonių ratas su vienais, su kitais bendrauja, bet kelias pasirodo mano yra šitas. Ir labai džiaugiuosi, kad Živilė yra ta žmogus, kuris yra šalia, kuri visiškai lygiai verti partnerį, kuri ir kuria irgi kelias panašus, matai, patinka. Tarp kitko socialinė pedagogė, sveiki atvykę. Čia pedagogai, pedagogai susirinkti. Studijuodamas sakiau, kad po praktikos, kurią atlikau, jau tikrai nedirbsiu su vaikais, bet po to va taip vertėsi ir viskas apsisuko, kad nu dabar pagrindas yra mūsų vaikai ir kas labai fainai, kad mūsų atveža mamos ir Jėzų, jūs turbūt čia protėjo ten penktadienį pasiemo, jau jums poilsio reikia. Tai ne, mum patinka. Jeigu mus erzintų, jeigu mum nepatiktų dirbti su vaikais, mes to tikrai nedarytume, nes mes gyvenime šiaip nedarom dalykų, kurie mum nepatinka. Ir pas mus penktadienį, kai pasiema vaikus, tai yra pati tokia liūdniausia diena, nes juos pasiema namuose tuščia, tylu, kažko trūksta, tada mes tengiamės, išleidžiam vaikus, sėdom į mašiną ir kažkur važiuojam iš namų, kad patys šurmulio dar gauti, nes mes nepratę taip būti, kad tyloje, nu kažkaip pas mus visada šurmulys, visada žmonės, visada arba muzika namuose groja, nu kažkaip mes tyliai nemokam. O kažkaip pabėgat ir dviesia pabūt? Retai, nėra trūkumėlio? Nu ne, kažkaip mes gal susikūrė tą tokią, turim, nežinau, vakaro tradiciją, mes vakarais, kaip sakom, ir jau ryte prabūdę laukiam vakaro, nes žiūrim filmus, pas mus mėgamajam Saulius taip įruošęs, kad didžiulis ekranas projektorius stovi ir mes kiekvieną vakarą renkamės ar serialą kokį žiūrim, ar filmus, kažkaip pas mus tų tokių... Saldumynų prisikraunam į lovą, čia aišku, kartais reikia išsikratyti tos saldumynus, bet mes va taip mėgstam, va tiesiog pajutom, va bent jau šitame etape. Galbūt kažkas keisys vėliau, aš nežinau, bet dabar va tikrai atsitiko tas, kad lauki vakaro, lauki vakare vėl įkrisim, va ten kažką tai pažiūrėsim, kažką tai emocija visai kitokia, tai tas pakramtukai tie visi, nu, fantastika iš tikrųjų. Taip, taip. Nu, aš iš tikrųjų tai... Čia kur žiūrovas, neturim laiko su vyru niekur išeiti, čia negali močiutę paimti, nes visos kita mieste gyvena. Nu va, galima ir taip, ne? Kartais galima tikrai ritualų susikurti. Fantazijos, tik reikia, prie visko galima prisitaikyti. Ir... Pas mus, tarp kitko, Saulius yra namus pritaikęs taip, kad mums nelabai ir reikia kur eiti, nes aš būdavo ta, kur mėgstu, važiuojam ten tokioj sodyboj, kubilas yra, važiuojam, išsinomojam savaitgalį ir jam būdavo tas susikraunam vienai nakčiai ir dviem lagaminus. Ten kažkur svetimoj lovoj sako, permiegam ir po to vėl važiuojam tiek kilometrų namo. Tai dabar pas mus namuose ir kubilą pastatė, ir pirtį pastatė, žodžiu, ir namų kino salė yra didžiulė. Tai mum, žodžiu, aš sakau, dabar ieškau. Iš namų ir dabar kur nuvažiuojam, kažkas fainai. Sakau, ne namuose to nereikia. Sugalvojom, nu, biliardas, gerai, biliardas. O gal stalo tenisą? Gal stalo tenisą, nusipirkom tą stalą. Realiai, tarp kitko, karantino laikotarpis labai labai išmokė būti namuose ir vertinti tą namų oazę vadinamą. Norėjosi susikurti viską, kad kuo mažiau, kur reikėtų išvažinėti ir taip toliau, viską norėjosi turėti namuose. Dėl to ir draugai pas mus mėgsta, nes žino, kad aišku, yra kūdulas, kuris išžiūrėk, stalo tenisas, kino teatras, saldumynų yra. Tai vakarienė pagamina. Kažką pagrilinam, kažkur, kai, nu, žodžiu, turim va tokių ir taip gavosi. Tai viskas susiformavo pas mus. Viskas namų oazė. Kaip ir to laiko ir dviesia, atrodo. Kartais pabėgam, tikrai paliekam močiutėm vaikus ir lekiam kažkur dviesia, bet tokių, nu, tikrai yra tai. O nesipykstat? Pykstamės. Pykstatės. Visi pykstasi, turbūt, tai, nežinau. Gal ką, žinau, man patinka tie, kur sako, kad nesipyksta, aš po to jos įdomiai žiūriu visą laiką, nes sergat ar kažkas, ir kas, iš kur ta paslaptis. Nu gerai, o kaip taikotės tada? Nu, nes visi pykstasi. Aš bet... taikausi. Taip. Susipykstam mes, bet čia ilgiau. Aš supratau, kad nėra tikslo. Man atsitiko taip, kad man gaila laiko, man gaila sugadintos dienos. Ir aš suprantu, nu kam, sakau, nu ateik, žiūrėk, taip ir taip. Ten kai jau matau, kai tas atslėgo kažkoks piktumėlis. Ir aš suvokiu, kad kam gadinti
tas valandas, tas dienas. Gerai, kad mes sugebam susipykti ir ten dienos bėgėje susitaikyti ir taip toliau, ar ne? Nes filmą vakarą reikės žiūrėti. Kurie ten nekalba savaitę. Taip, taip. Ir aš suprantu, koks tai yra laiko deginimas. Kaip, kam gaišti, ko vertas tas gyvenimas, tai laikas tiksi ne mūsų naudai. Kam įkvoti nereikalingiam kažkokiem tai piktumam, kurie į niekur veda. Nes aš kaip ir sakau, ten ateina, a, išsiaiškinam. Aš sakau, kur jūs matėt gyvenime, kad atėjo du piktieji ir išsiaiškino. Mhm. Vis tiek dažniausiai išsirėkia per 2-3 valandas gyvo to rėkimo ir vis tiek visi išsiskirsto su savo nuomonė. Ir kam aiškintis? Tiesiog paleisti reikia. Visiškai paleisti. Kartais geriau sakyti, taip, aš neteisus, bet vien dėl tos bendros šventos ramybės visą likusį laiką. Ne visada taip sako. Bet ne, sakė, kartais galima sakyti. Nu, bet jo, būna. Bet svarbiausia, sakau, kad susitaikom, kad mes nepuolam iš karto draskytis ir, ai, nepavyko. Kitas, sekantis. Kai supranti, kas šeimoje protingesnis ir viskas tada. Ačiū, brangus, ačiū. Jo, tie dažniausiai protingieji ir nesileidžia. Ir pagalvo, kam čia reikia, duokit kelią. Tegul išsirėkia, čia galbūt tas temperamentas, nežinau, čia gal kokių šaknų turi, nežinau, tenais iš pietiečių, galbūt, nežinau. Yra, ne? Karšta šiaip. Ja. Aš griežta gal. Tai jau supratom. Jau supratom, kad yra griežto ir negriežta. Bet gerai, o turit po vieną savybę, kurį erzina vis dar? Vienas. Tikrai ne savo. Nes ir savo raščiau. Jo, tu galės, pasižiūrėsim, gal sutaps su Sauliaus. Turbūt sutaps. Man Sauliaus, tai tas vat flow. Per daug, ta prasme, nu tikrai būna, kad ta prasme, nes mes dėl ko dažniausiai pykstamės dėl vaikų auklėjimo. Mhm. Ir būna, kad jisai pats ten dar kažkur, aš sakau, pas mus namuose yra 3 vaikai ir aš motina. Tai va čia, nes aš ten, pavyzdžiui, skubu, ten kažkur kažkas, o jis atsipūtęs būna, nu tai kas, čia neplanuokim, ar ten, tarkim, dėl tų... Bet vėluojam vis tiek dėl jos. Nu taip. Nes aš kol visus sustatau į vietą, pati lieku paskutinę ruoštis. Bet, nu va tas jo norisi, kad aš jam ir sakau, nenoriu aš visada būti griežta ir aš noriu... Mhm. Nesitvarkyk ten tų žaislų, valgyk tik saldainių, čia normalaus maisto nebus ir aš taip noriu, nes tada vaikam tikrai ir vaikam fainiau ir man smagiau. Tai vat gal šito man jame trūksta, nes šiaip tai aš neturiu per daug prie ko prikipti prie jo, nu tikrai, nu kažkaip mes taip, vat einam ir sueinam visada, bet kas liečia noris to tokio griežtesnio kartais žodžio. O man, mėloji? Prasidės dabar sąrašiukas. Aš labai mėgstu diplomatiją ir lankstumą žmonėse. Mėgstu žmonės, kurie neapsikrauna, bet jie moka išlaviruoti. Čia ko gero išprusimas, intelektas, aš nežinau, kas tai yra, kaip tai vadinasi. Man norisi, kad prie visko galima prieiti teisingai, ar ne? Žmogų pakeliant aukštyn. Mat, man tas kartais tas kategoriškumas ir nelankstumas mane kartais pykdo. Man taip norisi, nu... Taigi reikia, galima užgydyti, galima gražiai švelniai, galima pasakyti taip, kad tyliai ramiai ir visi nuėjo ir padarė. Tas žvilgsniukas, tas nebūtina būti tai aštriai, kategoriškai, taip smarkiai, kartais reikia tiesiog leisti. Ir čia yra iš tikrųjų pas mane to darbo likus, kur tu darbe visada būdavo turi suriktuoti, nes jeigu tu nepadarysi ir nesuvadovausi, tai tada tau galva kirs. Ir tada ir gaunas, o jis būdavo ir sako, tu, ei, alio, tu nebe darbe, nustok vadovauti. Bet va tas matyt vis tiek. Nu, čia galiu dar ir šiai būdas toksai, bet... Aš tokį dežavų jaučiu, čia už vakar filmavosi pora. Ir tą patys išnekėjo, sprantat, lygiai. Kaip aš norėčiau pabūti tą gerą, kaip aš norėčiau, kad jis pabūtų biškį griežtai, kaip aš norėčiau, kad jinai, žinai, taip, taip. Kitais žodžiais, bet žodžių labai, geras. Labai toks. Bet yra momentas, dabar va, žiūrint, kažkur kažkas vaikšto su vaikais, tai kaip taisyklė tėveliai, tėčiai eina su vaikais, ten kažkur kažką mamos, kažkodėl kažkur kažką veikia. Kažkur. Mamas dirba. Dabar tiek visur tėčiai. Ir čia jo. Kažkoks trendas gavosi tėvo. Tėvų vyrų būtent, tas vaikų užimtumo galvojimas ir kažkaip, vat, nu,
ko gero vyras susirenka vaikus, susidinį mašiną ir kad kuo ramiau, kad tegul ragina ant šluotos paskraido namuose. bet ne, pasidarė. Aš prieš 10 metų išėjau tėvystės atostogų ir buvau ten taip, toks labai... Vienas pirmųjų, taip, kur vaikščiau visur ir, žinai, ir visur tarptų mamų ir ateinu į renginį vienas, visur ten į būrelius kažkur vienas, o dabar visiškai tai pasikeitė ir tai yra labai smaga, aš nežinau, turbūt mes tiesiog viskas ateina pas mus vėliau, žiūrint kita šalis, ten nebuvo taip keista, bet smagu, nes turbūt mamos, nu ir čia tas lygybių visas dalykas, žinai, ir moteris į darbą labiau kažkaip ne tik prie podų pastovėta, ne, atsirado supratimas, kad mama irgi turi pailsėti, kad mama irgi žmogus, kad dėl to mes darydavom sekmanių pusryčius, tėčių pusryčius ir būdavo labai smagu, kai suvažiuoja tėčiai, mes pusryčiaujam, visi gaminamės pusryčius, o mamos turi 3 valandas savo visiems reikalams ir būdavo tokių tėčių, kur tu matai, kad jau jam nieko keisto, jam čia eilinis sekmadienis, nes jinai visą laiką kažkur varys, jisai tiesiog namie darydavo, tai susirinkdavo, bet būdavo tokių, kur atveža ir atveda tą tėtį su vaiku. Matys, kad pirmą kartą, sako, viskas tau čia bus. Ir mama laukia 3 valandas mašinoj. Jeigu kas nors tiesiog, kad skambutis, kad būtų šalia, žinai, tai aš išeidau, sakydavau, važiuokit, mūsų čia daug, mes, nu, tipo, mes kažkaip. Jo, tai ir būdavo labai smagu ir darydavom visas užduotis, kurios yra negalimos namuose, žinai, tai yra vandens karas ten, arba dažų karas ir visus tos dalykus, kur po to turėdavo ta vieta labai daug tvarkytis, bet būdavo labai smagus pusryčiai ir keista, kodėl dabar nedarom. Bet jūs daro dalykus, tai jūs galite pratęsti. Pasisėmsim taip idėjų dar kažkokiu. Tai va, ką aš čia dar norėjau paklausti. Tai turite laiko savo dviese bendrų veiklų be filmų? Daug pas mus mes atskirų veiklų. Ai, nu tai jūs darote ir tos. Mes visada kartu, mes 24 valandas per parą esam kartu. Gal aš ne taip paklausiau, turit atskirų veiklų? Yra atskirų, Saulius turi savų projektų, savų darbų, kuris ten jau jo yra, aš ten savų turiu darbų, nu vat mano su plaukai Saulius neina fenuot moterim galvų, tai aš jau atskirai, bet šiaip mes tikrai labai daug kartu. Nu taip. Ne, aš netgi... Šiaip pati vairuojantį visą kitą, bet aš net būna, tarkim, kokius nagus turiu važiuoti sutvarkyti, o tu neturi planų tą miesto gale, gal mane nuvežtų, man labai patinka, jis mane veža. Ir jis sako, kodėl tu negali sėsti ir nuvažiuoti, aš čia gaištu laiką. Nu, bet tai tu ten nuvažiavai, tu tą padaryt, tu tą ir gaunasi, kad man patinka, kai jis mane nuveža, kai pasirūpina. Aš net gaunasi, kad tikrai sąmoningai tą tokį laiką vis tiek kartu. Nu, man kažkaip, man patinka, nežinau, kaip jisai, gal jau jam ir per daug. Bet mes daug ir dirbom kartu ir... Nu, nes visur turi, nu, ta prasme, nu, reikia, man atrodo, pabūti ir atskirai. Kažkaip, nu, man atrodo, po to, kad per mes daug... Mes išderinam, ten... žinok, išderinam. Taip, aš irgi iš pradžiai dažnai veždavau ten nagų darytis. Nes būdavo, kad važiuoju, kad vežijo to, jie tuos nagus darytis. Kažkas paskambina, kur važiuoju, nagus važiuoju darytis. Būdavo, bet dabar, vat, iš tikrųjų galvojam, nu, nei, vat, sėda ir nuvažiuoja, kai... Ten jeigu namuose kažką, kad laiko negaišti, nes dabar jau tada ir, tarkim, Milutę reikia pasiimti iš karto rengti, kad nesinai važiuoja nagus, reiškia, kad mes visi jau turim važiuoti vaikų, nepaliksi namuose. Mhm. Tai prasme, gavos kažkoks toksai balansas, bet jeigu yra galimybė ir neužimti, labiau, kad jinai darosi nagus to tą miesto krašte, kur mano mama gyvena. Aš būna, kad čia pas mamą užlėkiu ten arbatos atsigerti. Nu, žodžiu, stengiasi tada jau kažkaip planuotis tas veiklas kažkokias. Tai, kad ir jai patogu būtų ir aš nenukentėčiau dėl to. Mm-hmm. Tai va, toks mūsų gyvenimas. Aš tikrai pagalvojau, kad mažai ką veikim atskirai. Nu, nes paklausiu ir tokiu, ir žiek ir nesu galvoju. Tipo, pas mamą tiesiog arbatos, bet... Ne, tikrai ne. Nu, kad pas mus gaunasi draugai... Kažkaip visi pas mus. Ir bendri tokie, ne? Nėra, kad išėti su vyrais pabūtų. Jau bendrais tapo. Jau tapo bendrais. Taip. Šeimom. Ir kažkaip... Nu, tai būna ten vyrai pirtelė, kokia moteris ten atskirai kažkur kažką daros. Tai yra tų tokių, kad suprantu, kad ir vyriškų pokalbių, ta prasme, jis ten kažką nori pasikalbėti, kur ir man nelabai gal įdomu ir nemanau ausiai girdėti. Tau reikia, ir man nelabai reikia girdėti. Taip. Lygiai taip pat ir iš mano pusės. Tai tikrai pasidėliojam. Nu gerai, taip, nu taip, tikrai neturit veiklų kartu, matosi, čia gal žiūri ir kiti pavydė, tai koks tas tokio vat, buvimo ir neišprotėjimo viens nuo kito receptas? Meilė. Aistra.
Nu, aš manau, kad... Nu, bent manęs tai tikrai nerzina, kad mes visą laiką kartu. Kažkaip nežinau, taip pripratom. Čia yra atitikimas. Kodėl? Nu, ai, va, kirvis kota, ne? Kažkaip atitinka, turbūt. Atrodo, nu, turimės ir aš turiu savo minusiukų kažkokių, tai jinai, ten tas susierzinimas ar kažkas. Tai. Žodžiu, visi mes viso to turim, ar ne? Ir dienos metu tos bangos praeina. Bet vat, iš tikrųjų, aš irgi pagalvojau, kad vat, nerzina. Ir norisi, nesinori nieko keisti. Mhm. Nesinori, kad viskas užsidaro, ačiū Dievui, leiskit pailsėti. Nėra tokio. O jau daug metų kartu. Pas mus net yra, kad mes, tarkim, būnam kažkur, nežinau, ar renginį, ar kažkur, nu, čempionatą tam pačiam būna, kad mes, jisai ten veda pats čempionatą, aš ten kitais reikalais lakstau, bėgo, mes būna, kad net nesusitinkam per tą dieną, nors bendroj patalpoj, bet vien tas, kad... Žinau, kad jisai kažkur yra, jeigu man kažkas, aš galėsiu nubėgti pas jį. Ar ten net, pavyzdžiui, būna, kad aplinkoj kažkur stovim ir aš man užtenka, kad aš matau žvilgsnį ir būna, nu, vat, kažkokio, ar padrasinimas, ar kažkoksai, nu, vat, kažkaip gera žinot, kad jisai kažkur yra netoli, toksai saugumo gal čia jausmas yra. Ir dienos gale, ir dienos gale. Tu man visai neskiriai dėmesio. Būna. Nemeluosiu. Aš su mikrofonu ant scenos stoviu. Ne, tai čia nebe čempionato, ką tu kaip. Čempionato irgi taip pat. Tu man visai, tu manęs turbūt nemyli. O kodėl tu nuo tos scenos nepasakėjai tris kartus, kaip žinai? Ne, jau čia tai nemeluosiu. Čempionato tai nebūna. Aš aržuojam biškutį, bet... Bet šiaip būna tokių, kad... Nu... Tu manęs turbūt visai nebemyji. Nu, reikia biškutį pasikurstyti. Nu, čia ne, čia kaip vaikams, kur neužten, kur atrodo, žinai, pasakai 99 kartus ir vis taip, tiek, taip. Nu, vat, pritrūko to taip, vieno. Žinai, taip, visada pritrūksta vieno. Nu, tai pačiai pabaigėliai, kokia savo bendra ar atskirai svajonės turit, paleiskit ją šią ir lai jos virsta, ta prasme, realybė. Aš mėgstu, padarysim čia tokį katilą ir išleisim jas ir po to jas galbūt, negalbūt. Mano svajonė, kada nors išplaukti kruiziniam laive, su kruiziniu laivu, pusiai metų, kur nors paplaukyti, kad atsijungt nuo visko, kad išsivalyt galvą ir tiesiog nusiresetinti. Vat, ko gero, aš va šito labiausiai dabar norėčiau. Aišku, su tavim. Nu, kaip be manęs. Bet tavęs tarp kitko liūdna būtų. Be, bas mane, aš vat tarp kitko, dėl tų visų norų, tai per naujus metus visada pasidarau sąrašą tų dalykų, ką turiu įgyvendinti per tos metus. Ir pas mane pildosi, kas labai fainai, kad pavyksta vis tiek, vat, kaip sakai, paleidi kažkur tą mintį ir neišsipildo. Tai dabar, ko aš labiausiai norėčiau, tai Ispanijoje apartamentas, kad mes taip jau šausim. Oho. Na tai tiek dirbam, turim turėti kažkur savo ten tą vilą, kur jau mes vat, pasensi, aš dar būsiu tokia. Ne, užteks man ir Ispanijos. Vaikai perims mūsų darbus galbūt, vadovas, arba paleis juos tiesiog vadovas. Galbūt uždarys čia jų valia. Bet kad mes jau nusenę, nu, tu nukvakės, jau būsiu, aš dar tavim rūpinsiuos ir kad mes ten žodžiai ir sėtum. Ne, iš Ispanijos yra gerų kruizų. Va. Viską suvesim. Po to lengva nereik skraidyti iš namų tiesiai į kruizą. O tarp kitko buvo čia Makalius Rimvidas pas mus podcast'e kelionių gurų, tai sakė, nu, ta prasme, nuostabu yra kruizai. Ir kruizai su vaikais sakė, dabar iš vis yra nuostabu 300 metrų kruizas ir 100 metrų yra tik vaikams dalykų, Mersi. Kur laipinės kino teatrai, cirkai ir viskas. Ir sako, tu tiesiog išlipi, ta, praeina ta para, kaip kelionė paprastai, tu vis laik pramogauji, tada išlipi vieną šalį pažiūri, vėl atsisėdi, vėl pramogauji, išlipi kitą šalį pažiūri. Sakė, Mersi. Nuostabiausias dalykas, kruiziniai laivai pasirodo, aš nežinau, turi savo salas, žinot? Ne. Atskiras, jo. Pavyzdžiui, Disnėjaus kruizas, tu plauki į Disnėjaus salą, kurioje yra Disnėjaus parkai, bet ten nieks nepatinka, tik to laivo dalyviai. Tai labai daug tokių. Aš nieko niekada negirdėjau, bet man jau dirba. Tai aš ir paleisiu, žinai, aš ir norėčiau. Ne, nebūtinai kartu, gal man pusę metų per daug, bet jeigu sutaps, ten jeigu plaukis, tą pusmetį. Jo, tą pusmetį, aš šitą savaitėlę ar dvi norėčiau irgi krist. Tai labai ačiū, kad atvykot, pasidalinot, pabuvot. Nežinau, ko palinkėti, tik tai, kad pildytų svajonės, vaikai auktų, perimtų ir jūsų stovyklos didėtų, veiklos naujoji veikla irgi taptų. Nežinau, kuo didesnė arba kuo daugiau tenais tų erdvių atsirastų, kuriuose mes jūs sutiksim ir galėsim su šeimom savo pabūti. Smagu. Ačiū, kad pakvietėte. Ačiū jums. Ačiū, Simon.
apsaugokite mažylio odą su švelniomis Veleda priemonėmis kūdikiams.